Kvepia dideliais pinigais. Nežinojau, kad jie kvepia taip. Taigi, sveiki atvykę į Giedraičių 2. Verslo inkubatorių. Būtų patalpų numerių nesimato. Kuriam būtė tiksliai nežinoma, bet vienam iš šių būtų, būtė numeris 7, buvo įkurta daugiau negu 50 įmonių. Einam toliau, gal 7 būtą rasim. Gal ir ofisą. Atsargiai. Pagal numeraciją įtarčiau, kad 7 butas buvo kažkur čia. Ir štai šiame bute 2012 metais savo įmonę atidarė Baltarusijos milijonierius Aleksejus Aleksinas. Įmonė vadinasi Lexi Ventures. Kodėl ponas Aleksinas pasirinko būtent šį verslo inkubatorių, būtų labai įdomu sužinoti. Galbūt patalpų nuomos kaina maža buvo, gal kitos aplinkybės. Dar aukščiau. Kiek žmonės pasakojo, šitas pastatas daugiau žinomas buvo tikrai ne kaip verslo inkubatorius, o kaip valkatų buveinė. Čia ne kartą važiavo.